Ministrų kabinetas nepritarė taromatų sistemos išplėtimui. Seime šiuo metu svarstoma idėja, kad taromatai surinkinėtų ne tik alaus, sidro bei vaisvaninių pakuotes, tačiau ir kitus stiklinius butelius nuo vyno, šampano ar stipriųjų gėrimų. Tačiau vyriausybė pasitarime nusprendė nepritarti tokiems pokyčiams. Anot aplinkos ministro kol kas nėra aišku, ar toks sistemos išplėtimas bus naudingas ekonomiškai. Vertiname estų patirtį, matome, kad tas stiklinės pakuotės ypatingai stiprių alkoholinių gėrimų, nes šioje vietoje apie tai pirmiausia kalbame, tai yra kelias priežastis. Vienas dalykas yra labai didelis asortimentas ir sąlyginai maži kiekiai. Ir tos tie kiekiai yra šiandieną surenkami pakankamai efektyviai per stiklinės, per pirminės rūšiavimo konteinerius. Nuogąstaujama, kad pritarus tokiam siūlymui gali išaugti pakuočių tvarkymo kaštai, kurie gultų ant produktų gamintojų pečių, o tai sudarytų prielaidą ir branginti pačią produkciją. Ministerija šiuo klausimu dar ketina atlikti ekonominio naudingumo analizę.